Taip, sveiki gyvi. Koks penktadalis žmonių salėje, visi kiti už salės ribų, tai viskas gerai. Matyt, pertraukas reikia daryti ilgesnės ir tai irgi mum, kaip sakant, yra signalas. Tai, kaip Ignas ir pristatė, pirmą kartą čia konferencijoje pristatysime šių metų nekilnojamo turto vystytojų lūkesčių indeksą. Aišku, jis pristatomas yra ne pirmą kartą, o jau 7 metus, rengiamas mūsų jau gana senai ir tikrai padeda stebėti dinamiką, kokia yra NT rinkos dalyvių ir kaip jinai yra bekintanti, kaip tos nuotaikos yra bekintančios. Priminsiu, kad mes apklausėme įmonių savininkus, vadovus, dalis jūsų tikrai esate dalyvavę šioje apklausoje ir ačiū jums už tai, po renginio tikrai pasidalinsime visą ataskaitą, aš pabandysiu per tas nepilnas 15 minučių labai greitai pralėkti per esminius punktus ir pastebėjimus ir labai neužsibūti, bet kelis akcentus pastebėti, kurie gali būti aktualūs jūsų sprendimų priėmimui. Tai lūkesčio respondentų imtis šiemet buvo 50 įmonių, kurios atsakė, 50 įmonių vadovų, didžiųjų įmonių vadovų, kurie sureagavo ir atsakė, vystančių įvairios paskirties turtą, kaip matot, nuo ir gyvenamo ir komercija, didžioji dalis yra procentiškai gyvenamosios vystytojų, bet taip pat yra ir plėtojančių ir komercinius objektus, dauguma biurų, prekybos, sandėliavimo ir kita paskirtis, tokie kaip, pavyzdžiui, PPP projektai ar sporto infrastruktūra, visuomeniniai objektai ir panašiai. Taip, tai pristatymas bus iš trijų dalių. Pirmoji dalis yra NT rinkos prognozės ir pats lūkesčių indeksas, jos sudedamosios dalis. Antroji bus truputį detaliau apie gyvenamąją ir trečioji dalis apie komercinės paskirties NT turto vertinimą. Tai bendras įvertinimas NT lūkesčių indekso ir turbūt pagrindinė skaidrė, nuo kurios galima atsispirti, tai yra toksai atsisėdom truputį, turbūt reikia pasakyti, ir turbūt tai nėra nieko keisto. Aš asmeniškai labai bijojau, kad indeksas bus neigiamas, o neigiamas tai yra žemiau 40, atsiprašau, iš tiesų tarp 40 ir 50 yra tokia tam tikra neapibrėžtumo zona pagal skaičiavimo metodiką, žemiau negu 40 tai yra tam tikrai recesijos požymiai. Tai to mes tikrai neturim ir nematom, ir kad diskusijai kalbėjo kolegos ryte, pirmoji daly, iš tiesų, nekalbam apie tą recesiją ar griūtį, bet kalbam apie tam tikrą neapibrėžtumą. Tikiu, kad ir šiandieną daug žmonių yra būtent toj daly salės, nes ir kalba, ir ieško sprendimų, ir klausinėja vieni kitų, o kągi tu darysi, o kokie tavo planai. Tai va čia ir atspindys skaitinė išraiška 50. 50 reiškia yra žiūrėjimas, kurie kryptimi rinka judės. Priminsiu, anksčiau mes turėdavom gana neblogą optimizmą, 72, 75 įvertis buvo ir arti 100. 100 tai būtų aplamai, kad čia yra nereali rinka ir visiems reikia tik nekilojimų turto vystymų užsiimti. Lūkesčio komponentai, dabar truputį per detalės perėsiu, aš labai gal į tikslius neįsiu, kad tam tikrus tik tai pagausiu gal įdomesnius įvertinimus, paskui patys galėsite gavę ataskaitą pasinagrinėti, bet turbūt tie esminiai stulpeliai, tai yra darbų apimtis, natūralu, kad darbų apimtis planuojama, kad jos bus mažesnės, nes ir paklausa yra mažėjanti. Įmonių pajėgumas taip pat išliks stabilus, jis nebus labai auginamas ar didinamas, nes numatoma, kad ir darbų užsakymai bus mažesni, darbuotojų skaičius išlaikomas tas pats ir neparduoto NT lygis, ką mes ir matėme pradžioje, signalizuoja, kad jisai truputį auks. Ir tas pasiūlos ir paklausos susikirtimo Raimundo rodytojai skaidriai traukinys ir autobusas, jisai dar neaišku, kurioje vietoje susitiks. Tikėkime, kad pasiūlai paklausai pavyks prašokti, nebus to smarkaus susidūrimo, bet ir lūkesčių indeksą tai atsispindi tas netikrumas, nes jis yra tikrai, tikrai žemas, truputį geresnis negu praeitais metais, bet nes irgi pernai kalbėjom apie didelį neparduoto turto skaičių, bet šiemet truputį atsistato, iki 44 kyla, aš kalbu apie būtent šitą dabar įvertinimą, bet jis vis dar yra sąlyginai labiau į neigiamą pusę. Didelis labai grafikas, čia gal labai daug neapsistosiu, bet jeigu pasižiūrėsite visur 23 metų įvertinimus, jie yra
atsakant į klausimą, ar padidės, ar padidės apimtis, ar padidės darbų užsakymai, ar desimonių pajėgumas, darbuotojų skaičius visur jis yra gerokai mažesnis negu kad ir praeitais metais. Pernai didėjimo pusė buvo mastančių daugiau negu pusė, šiemet yra tik apie trečdalis įverčio likęs. Tas pats yra apie darbų užsakymą, matom, bet daugiau negu du kartus sumažėja. Įmonių pajėgumas taip pat įgyvendinti yra su klaustuku, kadangi turim iššūkį ir dėl darbuotojų, kuriuos galime samdyti atlikti darbams. Tai ir finansavimas be abejo, bet tai dar vėliau pakalbėsim, prieimas prie finansų įmonių yra iššūkis. Ir kad didins darbuotojų skaičių, atsako aplamai istoriškai mažiausiai per visą indekso skaičiavimo laikotarpį, daugiau absoliučiai didžioji dalis mano, kad nepasikeis. Ir neparduoto turto lygis, čia yra panašus įvertis į praeitus metus, truputį gal daugiau manančių, kad didės. Finansiniai komponentai, darbuotojų užmokestis, kas džiugina, tai kad darbuotojų užmokestis nenumatoma, kad jisai bus mažinamas, jisai bus išlaikomas ir sektorius jisai koreliuoja daugiau mažiau kartu su ekonomikos įvertinimu, kad vidutiniškai bus apie 10% ar truputį virš 10 atlyginimų augimas, tai čia matyti irgi atliepinti tai NT sektoriui, NT vystymo įmonių, statybos įmonių sektoriui, jisai išliks teigiamas, nes žmonės bus stengiamas išlaikyti, saugoti, nes tikėtina, kad 24 metais čia stovėdamas aš visiškai kitus skaičius jums jau rodysiu ir nebebus 50, bus tikėtina tikrai daugiau, daug dieve. Žaliavų kainos irgi dar yra tam tikroje neutralioje zonoje, gerokai pokytis nuo praeitų metų, turbūt ryškiausias pokytis nuo praeitų metų, manančių, kad jos turėtų augti yra mažesnė dalis, bet kokia įtaka jos darys NT objektam, tai akivaizdu, kad ta įtaka bus tikrai ženkli. Mes dar nematome mažmenoj tų kainų sumažėjusių, apie ką kalbėjo Jokūbas, kad didmena yra sumažėjusi, bet tikrai mažmenoj dar to nematome, yra užsipirkimų sandėliuose pasteikėjus ir tai atsiliepia ir į įvertį rodiklio. Finansinių komponentų dinamika, tai aš irgi gal labai, labai neapsistosiu, labai informatyvi detalis skaidrė, bet keli remarkai turbūt irgi, kad žaliavų kainos manoma, kad šiemet neturėtų taip drastiškai didėti, nes pernai mes beveik nuspėjome, kad jų augimas tikrai bus ryškus. Šiek tiek, aišku, stebina darbų paklausos rodiklis, 10% irgi yra istoriškai mažiausias, kad tokia bus maža darbų paklausa vidaus rinkoje, matyt, metai bus skirti, nors Raimundas ir sakė, kad pasiūla bus gana nemaža, kalbant apie Vilnių, apie būstą, bet nemažai bus pasirengimo ir planavimo, turbūt pamatysim tai iš komercinio turto vertinimo, iš biurų paskirties objektų vertinimo, kad labiau yra pasiruošimo, stebėjimo ir laukimo metai, nebūtinai einama į pačias investicijas. Ir kalbant apie investicijas, tie skaičiai paminėti, kad 700 milijonų buvo paviešinti vieno portalo antraštėje, tai natūralu, kad į tas investicijas patenka įsigijimai ir dar projektavimai realios investicijos į statybas kapitalo investicijos gali būti dar vėliau padarytos. Tai čia irgi reiktų žiūrėti su tam tikru atsargumu. Taip, darbo užmokestis, kad jis labai didės, tikimybė nėra didelė labiau į tą stabilumą, sakykime, jeigu nors pernai buvom optimistiškesni, jūs buvot optimistiškesni ir įmonių skolinimosi poreikis jisai išliks teigiamas galbūt labiau, nes yra ir padidėjimo dalis, bet labiau bus sakykime, stabilus. Tai irgi yra dėl to, kad atsidaryti kredito linijas bankuose, kai yra Euriboras 3, o turbūt bus ir 4 metų vidury, tikėtina, tai yra truputį rizikinga. Tai va tas nepibrieštumas, stebėjimas labai gerai atsispindi šitose stulpeliuose. Labai gera skaidrė praėjusių metų lūkesčių įvertinimas, tai labai maža dalis, tik kas penktas atsakė, kad lūkesčiai buvo viršyti. Didžioji dalis, šiaip kaip ir pernai, ta pati dalis buvo atsakančių, kad lūkesčiai išsipildė, bet didelė dalis yra sakančių, didžiausia dalis per visą tyrimo laikotarpį, kad lūkesčiai dėja neišsipildė. Ir natūralu, nes kaip ir minėjau, kai stovėjau čia prieš metus, po 2 savaičių prasidėjo karas. Tai iš principo keičiantis visus įmanomus scenarius, Excelius, planus ir kol šitą geopolitinę problema neįsispręs, kol karas nesibaigs, kol nebus
Ukrainos pergalės, tai kalbėti apie tai yra apie lūkesčius, o nekilnojamas turtas yra lūkesčiai, jeigu generalizuoti, kalbėti nėra labai lengva. Svarbiausi veiksniai, kurie turėjo įtaką rezultatam, tai faktas, kad atsirado naujas įvertinimas, tai yra karas Ukrainoje, nuo to nepasislėpsim, dramblys kambaryje, apie jį negali nekalbėti ir su tuo susiję visi sekantis veiksniai. Tai čia turbūt toks irgi esminis dalykas. Įdomu, kas buvo dar pastebėta jūsų atsakant, nes tai buvo ir atviras klausimas, kad pastebėta, kad yra nesvarbus ir neatsakingi analitikų pasisakymai, spėliojimai, šaudimai, ne, kuri kryptis nekilnojamo turto rinkos laukia ir kiek girdžiu iš mūsų narių, kiek girdžiu iš mūsų atstovų, ne, tai tikrai žmonės reaguoja ir jaučia tai. Ir ta atsakomybė prognozuojant, planuojant savo pasisakymus, ne vien norint užimti eterio kažkokį tai gabalą, bet sukurti kažkokią vertę, klausytojams jinai turėtų būti įvertinta papildomai. Tai toks yra turbūt palinkėjimas išeinantis iš šitos skaidrės. Paskatos šiems metams vis tiek laukiama tam tikro atsigavimo ir optimizmo, galbūt labiau į antrąją metų pusę, tai ta gerėjanti ekonominė situacija, auksintis gyventojų lūkesčiai ir esamas NT pasiūlos lygis, visgi manoma, kad jį galima pildyti, kaip ir kalbėjo diskutantai pradžioje, Vilnius yra augantis miestas, Kaunas yra augantis miestas, Klaipėda tikiu irgi bus augantis miestas, sutrauksinti žmonės iš regionų, sugražinsinti žmonės iš regionų, tai vis daugiau galimybių atsiras ir mūsų regioną mažėsim taip pat, norisi to palinkėti. Kliūtis, kas turbūt truputį nustebino, bet tai yra ir dėl tam tikros metodikos pasikeitimo. Nuo šių metų mes įtraukėm brangstančios skolinimusi dedamąją, kuris suvalgė dalį matyti nuo kitų įvertinimų. Dėl to anksčiau buvusi pagrindinė dedamoji, tai ar biurokratiniai trikdžiai ir nepalanki teisinė bazė, apie ką mes kalbėjom, visą laiką būdavo tarp svarbiausių įvertinimų, jinai dabar pasitraukė į antrą, trečią vietą. Natūralu, kad karas niekur nedingus yra tema ir kad brangstantis skolinimas yra absoliučiai didžiausias iššūkis ir tai yra matyta natūralu. Bėgu greičiau, atsiprašau, bet laiko turiu labai mažai, tai noriu bent parodyti ir esminius galbūt akcentus pastebėti. Planuojamos investicijos į naujus projektus, tai ką mes pastebim, kad pastaruosius kelis metus yra mažėjanti dalis planuojančių investuoti didesnės apimties objektus, reiškia, kalbame apie turbūt etapinius projektų vystymus ir didėja dalis apie planuojančius sąlyginai mažesnius iki 5 milijonų dydžio objektus. Ne? Tai čia turbūt traukiasi, čia didėja, tai tas ta vystymo etapais, valdant tiek finansavimo, tiek sakykime, projektavimo, tiek, aišku, ir paklausos. Paklausos rizika yra matyti labai, labai aktualu. Tas pats matosi ir komerciniuose objektuose, ne, taip pat mažesni komerciniai objektai yra matomi kaip labiau perspektyvus negu didesni. Tokį čia šuolį turėjom 19 metais, ne, galbūt kelių didesnių objektų atėjimo į rinką metu, dabar jinai yra pakritusi ir tai taip ir bus. Geografija, kas džiugina, nes kažkada mes turėjome planai čia tik tais 2-3 regionus, kur investuotojai planuoja plėtoti, tai džiugu, kad geografija yra išsiplėtusi pirmiausia, matyt, yra dėl prekybos objektų plėtros, dėl viešos privačios partnerystės objektų, kurie ypač regionuose, kurie gal buvo mažiau populiarūs anksčiau atsiranda, ne, komisariatai, miesteliai, kariniai. Tai ta geografija tikrai plečia, natūralu, kad prekyba konkuruoja visoje Lietuvoje, tai čia gal tik ne visi prekybininkai yra atsakę ir pažymėję, bet tai matom per visur, čia kažkokių labai didelių esminių pokyčių kaip ir nėra. Vilnius išlieka populiariausias miestas, Kaunas antroje vietoje, Panevėžys, Klaipėda vejasi, bet dar vis saliginai yra mažiau. Gyvenamoji paskirtis. Taip, perspektyvos gyvenamojoje irgi per lūkesčių indekso tą įvertį pasižiūrim. Tai kritimo nėra, tai yra nemažiau 40 įvertis yra, jis yra truputį virš 50 pagal metodiką, reiškia visgi labai lengvas silpnas optimizmas yra. Ir tiek kalbant apie būtų statybą vienetais, tiek apie plotą, šitą tyrimą mes skaidom į dvi dalis, tai
tas yra pozityvu. Pokytis čia dėl perspektyvų, dėl būtų ploto ir dėl būtų vienetų vystimo yra visgi, kaip ir kitose skaidrėse, kaip ir bendroji skaidrė, įvertis yra truputį mažesnis. Planuojama išlaikyti stabilumą ir netgi atsiranda daugiau planuojančių mažinti. Tai tas susitraukimas, ne, nuo prieš tai skaidrė įrodyto 72 iki 52, tai va jisai čia ir yra atspindimas, susitraukimas iš stabilios, iš pozityvios labiau į neigiamą pusę, į tą mažėjimo pusę. Tai turbūt toksai staptelėjimas, bet kaip ir sakiau, kiti metai tikėtina bus kiti. Na, čia būtų dydžiai, investicijos, labai kažkur ryškių pokyčių nuo praeitų metų nėra, kas yra galbūt truputį man tokį nerimą kelia kaip LNTP vadovui, tai yra, kad vystytojo patirtis ir reputacija yra mažėjantis jos svarba ir kol kas sunku tai paaiškinti. Aišku, aktyvi rinka, didelis poreikis, mažiau dėmesio kreipiama į tai, kas stato ir kas kuria tą produktą, bet gal tam tikri rezonansiniai nuskambėjai atvejai ir Seimo iniciatyvos juos valdyti sudrausmins pirkėjus ir įgyjėjus žiūrėti, iš ko yra perkama ir kokia yra plėtotojo istorija, reputacija ir kaip jis pragyveno gal ir praeitą krizę. Taip, time is up man rašo, porą paskutinių skaidrių. Būsto dalis parduotojai investicijai mažėja, nes didėja dalis, kas anksčiau sakėm, kad na, vat, tarp 20-40% projekte perkama investicijai. Apie pusę respondentų taip teigia pernai dar vis ir prieš tris metus taip pat panašiai taugi auganti dalis buvo. Tai dabar jinai truputį yra mažėjanti ir matom, kad tik iki 20% pagrinde projekte numatoma investicijai. Ir tai tokia na, irgi stebėtina sektina tendencija, nes čia irgi girdėjom, kad tam tikrų galbūt norų pariboti šitą įsigijimą investavimui gali atsirasti. Tai irgi stebėtinas dalykas. Komercinė paskirtis, turbūt į ką reiktų atkreipdėmėsi labiausiai, tai biurų paskirties įvertinimas yra truputį žemesnis, yra beveik gulintis ant tokio saliginio dugno, ne, ar tik 40 rodiklio, tai irgi matyti yra tam tikras paklausos rodiklis, kad, na, tarkim, tokie mieste kaip Kaune, mes girdim, kad nėra naujos pasiūlos, nėra naujų ateinančių projektų beveik biurų segmentą, tai irgi kažką tai signalizuoja, galbūt tam tikri investiciniai bangavimai ateinančių kompanijų, kurios nuomojasi biurus, tam tikras etapas, kai jų yra mažiau ir tas poreikis yra sumažėjęs. Tai vystytojai oportunistiškai nevysto, laukia ir prisitaiko. Ir čia jau per komponentus, gal aš jau dabar daugiau nesiplėsiu, nes žiūriu, kad mano laikas baigėsi, dar vedėjas nestovi, bet turbūt tai toj padarys. Tai ačiū, greit prabėgau, bet laiko yra kiek yra, tai nežinau, klausimam turbūt, jeigu klausimų bus, galima bandyti atsakyti vieną kitą, jeigu ne, tada ačiū uždėmesi.